Šiandien kalbėsime apie stabus. Sveiki žiūrintys katalikiškus dalykus, idealią programą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš jūsų vedėjas Pablas Fernandesas. Šiais laikais mes juokiamės iš senovės civilizacijų stabų. Bet net nesuvokime, jog šiais laikais taip pat turime stabų. Ką čia šneki? Taip, mano drauge, stabų. Kai ką nors pastatai virš Dievo, tai tampa tavo stabu. Niekada nestatyk nieko virš Dievo. Tai labai pavojinga. Kažkas virš Dievo. Jo vardas Sebastijonas. Matai? Todėl pinigai, reputacija, technologija ar sportas gali tapti stabais. Šie dalykai savaime nėra blogi, tačiau tampa problema, kai trukdo tau atlikti krikščionio pareigas. Arba jeigu jie sukelia perdėtą liūdesį ar džiaugsmą, kai juos prarandi arba gauni. Perdėtas džiaugsmas. Kristianas prie vartų ir... Įvartis! Įvartis! Atrodo, tai buvo nuošalė. Ką? Nuošalė? Ne! Perdėtas liūdesys. Tai buvo geras telefonas. Jis turėjo greitą interneto ryšį ir daug gigabaitų atminties. Jis buvo toks. Vieną kartą jo ekranas įskilo. Taip. Visi riebalai nuo mano pirštų buvo ant jo ekrano. Kas negerai? Atrodo neįtikima, kad po šitiek asmenukių mano mama ką tik pranešė, ką? Mano futbolo kamuolys prakiuro. Taip pat negerai, kai kas nors tampa manija ir atima per daug tavo laiko. Laiko, kurį galėtum skirti maldai ir dalykams, kurie džiugina Dievą. Laiko, kurį galėtum skirti Jėzui. Laikas – kažkas. Atiduok man savo laiką. Kas tu toks? Neduosiu savo laiko. Ar tu tikrai man jo neduosi? Ne, neduosiu. Na ir gerai, imk. Ei tu, manija. Ką darysi su to mažučiu ginklu? Jis net nepasieks mano pėdų. Pirmasis Dievo įsakymas liepia mums mylėti Dievą virš viso kito. Pagalvok, kiek gerų dalykų galėtum padaryti, jei pastatytum Dievą į savo gyvenimo centrą ir naudotum savo laiką pagal jo valią. Neieškok laimės ir ramybės žemiškuose dalykuose. Tik Dievas gali pripildyti mūsų širdis. Na, mūsų laida artėja į pabaigą. Ką? Ne? Ar mes jau baigim? Kaip dėl Twitter'o ir Instagram'o? Net tam nėra laiko, bet juk tai galime.
Tik norėjau pasakyti, kad nepamirštumėte mūsų sekti Twitter'e, Facebook'e ir Instagram'e. Ir prisimink, Dievas turi planą, kaip padaryti tave laimingą. Iki kito karto. O ne, jie visur.